nepaprastą gilus žvilgsnis ir sako, aš labai tave myliu. Mes turėjom savo tą pasaulį, kuris niekas neegzistavo, tik tai jisai, aš. Ir mes supratom, kad tai neįmanoma, mes negalim gyventi vienas be kito. Kada jis dirbo, jis susikaupė, tai buvo toks jėga. Aš manau, kad jis dabar jau būtų vienas iš žinomiausių pasaulio fotografų. Labai reikėjo daug jėgų turėti tokius pakęsti. Nesibaigiančios šventės, kur nebuvo ribos, tai dienos, nakties. Čia pirmą naktį su liūtu mes smakuojam, jisai taip reikia. Mes dirbom tą, ką mes norėjom. Mes gyvenom amžiną šventę. Galbūt iš tai užmokėjom. Aš priejau prie jo, aš pamėjau taip jam, aš sakau, kodėl tu tai padarėjai? Nu, jaučiau, kad vat, kažkas vat, nepabaigta yra. Iš tiesų, tai yra genialus fotografas.